Labadiena. Labadiena. Kuo galėčiau jums padėti? Gerai. Ar mūsų banke turite sąskaitą? Na, jei nebūtumėte mūsų kliente, nebūtų įmanoma nuskaičiuoti pinigus nuo jūsų sąskaitos. Pateikite, prašau, savo pasą arba asmens tapatybės kortelę. Matau, kad pas mus turite net dvi sąskaitas. Sakykite, nuo kurios sąskaitos norėsite nuskaičiuoti pinigus už vykdomą veiklą, verslo liudijimą bei sveikatos draudimą. Ar nuo tos, kuri baigėsi skaičiais 1556, ar nuo tos, kuri baigėsi skaičiais 330. Užpildykite štai čia šiuos laukelius. Vardas, pavardė ir štai čia pasirašykite. Čia jums dokumentas patvirtinantis, jog mokesčius sumokėjote, o čia kopija mums. Viskas, jūsų mokesčiai sumokėti. Sėkmės! Galite užeiti pas mus darbo dienomis ir kreiptis į bet kurį iš konsultantų. Arba galite tai padaryti dar paprasčiau. Ten, matote, stovi už kampo bankomatas. Ne tik išimti pinigus, bet ir per jį įdėti tiesiai į jūsų kortelę. Nėra už ką.